Krepšinio lygoje prasidėjo antrojo etapo kovos. Kaip niekad sustiprėjusi Pasvalio pieno žvaigždžių komanda nusitaikė į čempionės titulą. Bet nenuleiskime akių nuo vienos ekipos, kuri kvėpuoja lyderiams į nugaras. Susipažinkime su Radviliškio komanda. Šiaulių pašonėje esantis geležinkelininkų miestu tituluojamas Radviliškis šiandien kloja bėgius į nacionalinės krepšinio lygos Olimpą. Antrąjį sezoną antroje pagal pajėgumą šalies lygoje rungtyniaujanti Radviliškio komanda šiemet po Lietuvą važinėja pergalių traukiniu. Audriaus Mineikio, Žilvino Kuklieriaus, Azizo Ladime ir kitų krepšininkų dėka ekipa lygoje kol kas užima aukštą antrąją vietą. Aš nesakyčiau, kad mes kažkokie tai būtume naujokai krepšinį, vis dėlto, kaip matėt, pas mus yra ir patirties Mineikis, kuris yra daug metų pražaidęs aukščiausiam lygyje, plus kolektyvas jau ne pirmus metus brandalys yra formuojamas ir matomai mūsų tą klubą tokia specifika, kad jau pradėjom sportuoti 2 kartus per dieną ir duoda rezultatą. Pradžiai viskas nuo vadovų, surinko gerą kolektyvą, pradėjom judėti. Įsižaidėm ir žaidžiam dabar. Siekiam, kad tobulėti su pirma. Norim visi tobulėti ir eiti pirmin. Ir kaip kaunamės kiekvienas varžybas, kaunamės kaip pavyksta tai, bet viso to pasekoje matos ir turnyrinė lentelė, kad visi nori pergalių, visi alkani. Čia visi atėjo įrodyti, kad visi gali žaisti. Mūsų idėja yra tokia, kad pirma kolektyvas, paskiau žaidimas. Ir tas duoda savo vaisių. Prie sėkmingų komandos rezultatų prisideda žaidėjų vienybė. Krepšininkai ne tik aikštėje, bet ir už jos ribų bendrauja ir leidžia laiką kartu. Ne, va čia ir buvo ta biškai tokia problema, kad nesusirinkdom, bet dabar jau pradėjom truputį taip rinktis, pasišnekučiuoti tarpusavį. Kur renkatės? Tai būna, mes čia gyvenam skirtingose vietose, tai vieni pas kitus einam į svečius. Ramiai, duonos keptos pavalgyti. Ne, be šeimų, netilptų visi, nes per maži kambariai. Dažnai pietaujam čia visi kartu, vakarienės būna. Čia netgi 4 vienam bute gyvenam, tai čia kaip ir visi beveik kiekvieną dieną. Mažiau nei 20 000 gyventojų turinčio miesto komandoje netrūksta gausaus palaikymo. Apie 50 ištikimiausių mėlynai baltų sirgalių širdį už komandą atiduoda ne tik namų, bet ir išvykos rungtynėse. Apie mus prieštaringų nuomonė yra, kad ir kitiem nepatinka, kitiem labai patinka. Pavyzdžiui, mums svarbiausia krepšininkų ir komandos nuomonė, nes jie mus palaiko, mes jiem patinkam, todėl mes tai ir darom. Kaip komandai sekasi, mums nėra labai svarbu. Jeigu jiem ir nesiseks, mes visada būsim su jais. Fanai yra nuostabūs čia. Nei vienoj komandoje, kiek pavažiavom nacionalinė, nei vienoj nėra tie fanų, kurie parašytų ten tau ir internete, elektroninį paštą ar kažką. Tokio domisi, viskas įdomu, jie keliauja su mum, mėgsta tokio gyvenimo būdą naują atrado, dabar būti fanas. Tai man patinka, jiem patinka, mums irgi labai patinka palaikyti. Žmonės pažįsta mieste? Jo, pažįsta. Tai mane tai mažiau ten, Azisa, Oladimėjų, tai biškai labiau jį čia pažįsta, jie žinom yra. Matot, mums yra paprasčiau, kadangi tie visi fanai, sakykime, tai yra mūsų trenerių išleista karta. Ir jie buvę kažkada krepšininkai ir jiem sentimentai tokie yra, o šiaip iniciatyva tai tikrai išėjo iš jų ir mes netgi patys buvom nustebinti, kad jie taip moka organizuotis ir tikrai nei ta prasme padaro kažkokių užklasinių blogų dalykų, nei salėje čia kažką nusiženginėja. Tikrai jie yra, mūsų paspirtis irgi didžiulė. Kiekvienos lietuviškos komandos tikslas – auginti vietos krepšininkus. Tačiau mažo miesto ekipos susiduria su profesionalių žaidėjų stoka. Neišimtis ir Radviliškio komanda. Rytis Rauktys – vienas iš 3 ekipoje rungtyniaujančių radviliškiečių, kuris didžiuojasi garsindamas savo kraštą. Šiaip neprivalumas. Šiaip smagu garsinti miestą, kad atstovauti. Galima ir pasirinkti kitas komandas, bet kažkiek patriotizmas gal tas, savas miestas, užaugęs čia, daug draugų, smagu žaisti ir laimėti. Mes taip ir pradėjom, pati ta idėja buvo, kuo mūsų daugiau, kad būtų vietinių. Kada žaidėm regioniniai lygoje ir neatstatėm jokių tikslų, tai buvo ko gero gal tik tai 2 iš kitų miestelių arba miesto. Laikui bėgant kažkaip užkėlėm kartelę ir norėjosi rezultato
bet, sakykime, mūsų vietiniai žaidėjai tikrai negali to lygio va šito atstovauti. Todėl, kad yra vis tiek meistriškumas yra aukštesnis. Šiai dienai pas mus komanda yra 3 vietiniai žaidėjai. Toliau visi yra iš mūsų mažos Lietuvos. Radviliškio ekipa 2009 metais tapusi regioninės krepšinio lygos nugalėtoja, nacionalinėje krepšinio lygoje debiutavusi 11 vietoje, šiemet tikisi pakovoti dėl medalių. Ir nedrąsiai kalba apie galimybę vieną dieną rungtyniauti Lietuvos krepšinio lygoje. Pas kiekvieną žaidėją turbūt yra tos mintis, bet čia viskas atsiremia į finansus, tai čia reikia klausti vadovų jau. Ar jie bet tai šiemet tokia galimybė labai gal ir nėra lengva, nes vienas favoritas tai tikras yra. Pats lyg ir neprieštarautum. Ne, neprieštaraučiau. Norėčiau sugrįžti dar į LKL. Čia yra ne šiandienos pokalbis, čia ko gero reikės mums po kokį 2 metų susitikti. Jeigu viskas gerai seksis, tada gal ir pašnekėsime plačiau truputį tą temą.